jau turbūt 5 metai šitoje stovykloje. Kiekvienais metais džiugu sugrįžti į šitą stovyklą, kadangi susirenka daug vaikų, norinčių, žinančių, ko jie nori iš šios vasaros stovyklos. Tikrai labai smagu yra pamatyti tuos vaikus, kurie jau ne vienerius metus čia apsilanko. Tai tikrai matosi postumis ir įtaka šitos stovyklos tiem vaikam. Tai pats pagrindinis dalykas yra, man atrodo, kad individualūs įgūdžiai, kurie derinami su komandinėmis kažkokiamis savybėmis ir tai turbūt yra tas pagrindinis. Ir aišku, žmogiškumo ir viso, kurių žmogui reikalingi paprastame gyvenime. Kaip ir kiekvienoje srityje, tai disciplina reikalinga, nes kiek esu girdėjęs mokyklose, nesusvarko mokytojai, tai manau, kai žmonės atvažiuoja, vaikai atvažiuoja į stovyklą, jie tikrai žino, ko jie nori, tai mum yra lengviau juos sukontroliuoti ir įvesti tą discipliną. Šiais metais pristatėm naujovę. Viena iš pamainų vyks Druskininkuose. Tikrai smagu, kad vaikai noriai dalyvauja, registruojasi ir grįžta į mūsų stovyklą. Tai nes gauna geras sąlygas treniruotis. Kiekvieną dieną treniruojasi po 3 kartus. Geriausi treneriai atvažiuoja, padeda jiems tobulėti. Šiais metais turime trenerius iš Lietuvos krepšinio lygos, Adrijos krepšinio lygos, iš Kanados ir iš Amerikos. Tai vaikai pamato skirtingas krepšinio mokyklas, susipažįsta su skirtingom krepšinio filosofijom, dirba ir tobulina savo krepšinio įgūdžius, turi labai geras sąlygas. Po kiekvienos treniruotės gali atgauti jėgas tiek lauko, tiek vidaus baseine. Tai tikrai suteikiam vaikams labai geras sąlygas. Smagu, kad vaikai grįžta iš praeitų metų, turim tikrai didelį grįžtamumą, vaikai patenkinti, dalyvauja ne tik iš Lietuvos, iš skirtingų šalių. Šiais metais turim ir iš Švedijos, ir iš Anglijos, Norvegijos, taip pat sulaukim ir iš Japonijos vaikų. Tai smagu, kad mūsų stovykla tampa tokia internacionali ir atvyksta vaikai ne tik iš Lietuvos, bet iš visų skirtingų pasaulio šalių. Tai galim didžiuotis to.